Gražus pavasario vakaras. Netoli Dauboje lakštingala gražiai savo giesmeles gieda. Kazytė darželyje žolynus laisto. Kazytė, baik laiščius, ragina mama dukrelė, jau vėsu ir miegučio laikas. To jau baigsiu, atsiliepia Kazytė. Ar girdi, mama, kaip gražiai lakštingala gieda? Eik šiandien, kartu pasiklausysim. Atėjo mama, dukrelį žolynus laistyti padėjo ir vėl ragina. Eik, dukrelė, miegučiu, jau ir darželis gulti rengėsi. Štai jau žirniuko lapai susiglaudę, kad šilčiau būtų, kad pavasario visi naktis jų nenuvargintų. Žiūrėk, ir saulutės galvelė žemyn nulenkusios, prie įkaitusios žemelės glaudžiasi. Ir kiti žolinėliai savo žiedelius glaudžia, miegoti rengiasi. Iš tikro, žolinėliai dabar kitaip atrodo kaip diena, stebėjusi Kazytė, žiedelius atsargiai kilnodama, lapelius klaidydama, kaip tad nebuvo pastebėjusi. Visus žolinėlius išglamonėjusi, dukrelė prie motinos prisiglaudė. Čiūčia liūlė jiems tyliai padainavo ir tarė. Žolinėliai jau sumigo ir mane miegas ima. Eisiu mama į lovelę. Naktį Kazytė savo darželį sapnavo. Matė, kaip gėlelės tyliai miegučiu ėjo ir rami buvo jo širdelė.